Como costumava, sol mi natos, praktinės užduotis. Dainelė barbolytė lėk lėk, išplosime ritmą, solfedžiuosime rankų ženklais, grosime dūdele, dainuosime su žodžiais. Išplokime ritmą. Ti, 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 ta, ta. Kartojimo ženklas, kartojame. Ti, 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 ta, ta. Ti, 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 kartojimo ženklas. Ti, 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 ti. Matome po natomis parašytas raides, kurios reiškia natos pavadinimo pirmą raidę. Sol, sol, mi, mi, sol, mi. Pabandykite solfedžiuoti rankų ženklais. Jei nepavyks, solfedžiuokite be rankų ženklų.